Viskas priklauso nuo to, kokia yra švietimo sistema, kiek jinai yra įgalinanti, kiek jinai yra pagal kažkokį tai vieną standartą ruošianti tą žmogų. Demokratiškumas, žmogaus asmenybės, didelis gerbimas ir vaiko ugdymas mąstyti ne viena kryptimi. Atrodo kelrodžio žvaigždė šiandien dirbant mokyklos reformoj. Jeigu mes norime pokyčių, tai turim pradėti kiekvienas nuo savęs. Ir Meilė Lukšienė sakė, kad mokytojas yra tas pavyzdys, mokytojas yra tas židinys, kuris gali uždegti kitus. Didesnis dėmesys turėtų būti tam žmogui, kuris mokys kitus. Mes nesame nei batsiuviai, nei kirpėjai, bet mes esame ugdytojai. Ir kad tas rezultatas, kurį mes norime pasiekti, jisai yra visų pirma per vertybinius dalykus grįstas, ne konkretus kažkoks rezultatas. Norim ją padaryti visai ne paviršium, o iš esmės modernizuoti mūsų mokyklą, pasivyti pasaulį. Mes eisime toliau, kad ta jaunoji mūsų asmenybė, kuri auga, jinai būtų ir emociškai stabili, laiminga, tik laimingas žmogus, kūrybiškas žmogus ir kurs tą gražią ateitį, apie kurią svajoja Meilė Lukšienė. Esu Vitalija Gražienė. Šitoj konferencijoje labai puikioje skirtoje daktarės Meilės Lukšienės garbei bandysiu kalbėti apie tai, kaip mes prieš 35 metus įsivaizdavome, koks turi būti vaikų ugdymas Lietuvoje, koks turi būti vaikų darželis. Kalbėsiu apie tai, ar tas kelias buvo apskritai tas, kurio reikėjo eiti, gal mes klaidžiojam. Kalbėsiu apie tai, kur nuėjome, ką pasiekėme, ko dar nepadarėme. Ir bandysiu tiesiog apibūdinti tos koncepcijos iki mokyklinio amžiaus vaikų ugdymo pagrindinės savybės. Ir klausytojai galės palyginti, tarkim, mano mintis apie ankstyvąjį ugdymą su prieš tai buvusios, lektorės Eglės Pranckūnienės mintimis apie mokyklą ir visą sistemą. Tai linkiu malonaus žiūrėjimo. Labai įdomu klausytis kolegų ir gerbiamo profesoriaus Eglės. Ir tų minčių visokių naujų, dabar vėl kitaip viską galėtum pasakyti, ką tu čia pasirašai žmogus, bet pirmiausia, gal norėčiau tikrai pasidžiaugti, kad tokia konferencija yra, kad jin yra kolegijoje, kad kolegija išdrįsta ir gali, organizuoti minčių pasikeitimą apie švietimo procesus ir kad tai yra įkandama kolegijai ir ta auditorija, jos atgaivinimas, sugyvinimas yra labai vertingas, aš manyčiau. Ir tuo pačiu pažiūrėjau, kad sutampa, kad 35 metai yra mūsų visom koncepcijom. Taip pat ir iki mokyklinio ugdymo ir taip ir pavadinau, sau leidau šitai pavadinti. Ir klausydama Eglės galvojau, kad tai tikrai tokia yra, žinokit, Dievo užuovėja, Dievo užantis tas vaikų darželis, kadangi tai, ką Eglė kalbėjo, tai, kas neįveikiama mokyklai, tas yra įveikiama darželiui. Todėl daug dalykų, daug sėkmingiau įvyko, aš savo tikrai leisiu taip pasvarstyti, galbūt, drąsiau. Ta sėkmės istorija vaikų darželio, jinai labai tikrai akivaizdi. Ir aš čia turėčiau sakyti, kad nieko asmeniško, bet iš tikrųjų viskas yra priešingai. Viskas yra, kaip dekanė sakė, labai asmeniška, nuo pat koncepcijos kūrimo iki pat realizavimo tų procesų ir tai tikrai yra sėkminga. Mes esame atkeliavę į bendrą tą europinį lygį, nesam kažkokie išlindę su savo baisiom problemom.
ir esam lygus tarp lygių ir tikrai jeigu anksčiau važiuodavom tik mes žiūrėti, kas yra kitur, tai dabar jau ir pas mus yra ką parodyti ir kuo pasidžiaugti. Ir vaikų darželio koncepcija yra vienintelė. Mums nereikėjo geros mokyklos koncepcijos, todėl nereikėjo to antro šliubo, kaip sakoma. Viskas jau buvo aišku iš pat pradžių ir aš pabandysiu jums dabar parodyti, koks tas aiškumas buvo. Tai čia ta knyga, vienas iš tomų, kuriame ir publikuota mūsų visos grupės autorių, reiškia, tas sumanymas ateičiai. Tai ką mes suradome? Mes visi radome viską išgriautą, viskas ne taip, kaip turėtų būti. Ir ką reikėjo tiesiog iškvėpti ir pradėti daryti, kad viskas taptų taip, kaip reikia. Tai aš čia tikrai nenoriu užimti laiko, kuriem įdomu, tai jie mato, gali paskaityti, bet pats turbūt čia raktinis dalykas buvo vaikystės vertės, reiškia, samprata. Ir tai, ką mes dabar vadinam į vaiką orientuotą pedagogiką, ar dar kaip nori, developmentally appropriate ir panašiai, tai iš tikrųjų reiškia lygiai tą patį. Jeigu tos vaikystės vertės nėra supratimo, tai ir bus tada ta senovinė sovietinė pedagogika. Tik tai aš, jeigu galima, kur Eglė, kai tas paradigmas lygino ir klasikinę skliausteliuose pavadino sovietinė, tai man atrodo, čia gerbiamasis Komenskis labai įsižeistų. Ir čia reikia gal sakyti tradicinė, pagalvoti apie terminologiją, nes čia ne tas pats. Nes tai gerai, atsiprašau. Tai toliau, reiškia, radom daug visokių dalykų ir ne tik požiūris į žmogų buvo jau visai nebe toks ir šeima buvo nustumta į šoną. Ir ta aplinka buvo valdiška ir ugdymas buvo centralizuotas. Ir iš tiesų tas laisvės troškimas buvo begalinis, todėl, atrodė viskas štai taip. Lėlės viršų iškeltos, kur tu negali pasiekti, viskas tamsu, pilka ir tau čia vietos nėra tam juodai baltame simboliškai labai paveikslėlėje. Tai ta laisvė, kaip jinai galėjo atsirasti, tai būtent tą centralizavimą panaikinant. Čia vienas iš, reiškia, prieš paskutinis teiginys, kad pirmas, tai aš jau apie jį šiek tiek pasakiau porą žodžių, antras yra individo pamatymas, o ne kolektyvo. Ir žinoma, dabar jau mes ir kalbant be jokių jau diskusijų apie balansą tarp šitų dviejų dalykų, nes negali būti nei ant vienos pusės, nei ant kitos užtraukta šita antklodė. Šeimos svarba yra tai, ką reikėjo taip pat sutvarkyti. Ir šeima, žinoma, išdrąsėjo tiek, kad pradėjo reikalauti, kad vaikų nebemigdytų pedagogai ir pasiekė, aš jums paskui parodysiu, apie tą nemigdymą mes pasirodo buvom koncepcijai parašę. Įsivaizduojat, kaip mes toliaregiškai viską numatėme. Ir, reiškia, tas centralizuotas atsisakymas nutiko tik po 15 metų. Nes iš pradžių buvo 2 nacionalinės naujos programos po rusiškos šitos vienos ir tai turėjo savo kainą, todėl kad tie vadinamieji rezultatai, jie šiek tiek smuko, bet įstaigos labai norėjo dirbti pačios ir pačios spręsti ugdymo turinį, nes visa aplinka ir vaikų grupės, viskas yra savita. Taip, ir dabar jau kitaip net nelabai įsivaizduojama. Tiesą sakant, koncepcijoje buvo manoma, kad darželiai turės ypatingą savarankiškumą, bet taip nenutiko, nes ta funkcija deleguota savivaldai ir savivalda ten neleidžia visiškai, taip sakant, plevesuoti tom įstaigom. Ir mokymo vaidmuo, kuris, žinoma, turėjo pasikeisti. Tai čia yra mintis iš koncepcijos. Tai pažiūrėkit, kiek tai yra šiuolaikiška,
užtikrinti laimingą vaikystę. Ne? Tai lygiai tai, ką sako visa Europa šiandien, ką sako mes, tai pasakyta prieš 35 metus. Ir reiškia, tada tik vadinam, galbūt kitaip vadinam vaiko gerovę ir kitokiais reikalais. Nepažeisti vaiko teisių, žvelgti į žmogų kaip į absoliučią vertybę ir taip toliau. Ir toliau jūs čia matot kitus teiginius, kad programa tik orientyras, kad darželis pats gali spręsti. Tai yra labai šios dienos uždaviniai. Vis niekas nepasikeitė šitoj vietoje. Tada ir toliau čia irgi klasikiniai dalykai, reiškia sinkretiškumas, kuris veda į integruotą ugdymą, ar ne? Tada visapusiškas ugdymas, ne vienos kažkurios srities, savaitinių darželio atsisakymas. Tada tokios naivios galbūt svajonės, kad lopšelėje 10 vaikų, darželėje 15. Tai dar nepasiekta. Lopšelėje jau, bet darželėje ne. Darželėje daug daugiau vaikų tebe priimama. Ir džiugi aplinka, ir iš tiesų tai nėra jokių čia nukrypimų nuo to, ką mes ir šiandien vertiname. Dabar toliau apie tą kultūrą, kadangi čia toks konferencijos sumanymas, tai ta tautiškumas ir kiti dalykai, kalba, reiškia etno tie visi dalykai ir visa kita suprasta labai plačiai. Iš tikrųjų, kaip čia pasakyti, ne etnokultūriškai, paviršutiniškai kaip nors, bet reiškia, kaip kultūros pedagogikos dalis, reiškia, vaiko tautinis ugdymas yra jo kaip žmogaus, kaip piliečio auginimas. Ir tas ugdymo turinys turi apimti visas vaikui, reiškia, prieinamas kultūros sritis ir vertybės. Ir toliau čia taip pat yra mintis iš koncepcijos, šiek tiek kai ką pajuodinau, kad tautinė kultūra neatsiriboja nuo kitų, reiškia, tautinių kultūrų ir tas mechanizmas, kurį mes užvedame, kai vaikas mažas, jisai toliau funkcionuoja. Tai tikrai begalinė svarba to etapo, bet toliau kita mintis šalia yra, kad apie pagarbą ir toleranciją kitiems asmenims niekada nebuvo taip, kad daktarė Lukšienė arba, tarkim, bet kurios koncepcijos autoriai būtų prieš pastatę tuos dalykus. Niekada to nebuvo. Labą dieną dar vienai viešniai, gerbiamai. Irgi iš tų pačių koncepcijų, reiškia, atėjusiai. Tai tas prieš pastatymas jis atsirado tik vėliau, o tarkim ten kažkokio žodžio naujo suaktualinimas šalia tautinio, pavyzdžiui, pilietinis pastiprinimas, jis atsirado natūraliai, jis atsirado vėliau, ta prasme tuo pačiu, bet vėliau jisai turėjo tą galbūt naujesnį tokį skambesį. Ir tada, jeigu leisite, aš šiek tiek noriu parodyti dviejose skaidrėse, kaip tai šiandien yra projektuojama į šiandien dieną. Tai čia 24 metų gairės, programos rengimo gairės. Su visa pagarba autorių grupiai ir atstovams autorių komandos noriu pasakyti, kad štai čia yra principų eilė ir vienovės principas, ugdymosi ir priežiūros, vaiko raidos ir ugdymosi, žaismės. Tada toliau sociokultūrinis kryptingumas atsiranda ir tada integralumas ir vėl visi kiti tolyn važiuoja. Tai čia pirmiausia, man atrodo, kad
jeigu būtų galimybė kada nors galbūt kažką patikslinti, tai šitas principas turėtų būti virš žaismės, tai yra aukščiau. Reiškia, kad ta žaismė kaip principas be abejo be galo svarbus, bet jisai tikrai nėra svarbesnis už tą socialinį kultūrinį kryptingumą, kuris iš tikrųjų reiškia, kad mes pirmiausia gaminame žmogų, o paskui jau žinotoją kažkokios tai srities. Ne? Ir čia mėlynai aš tiesiog paryškinau, kad tos visos vertybės išvardintos padeda vaikui įsitraukti į supančią kultūrinę aplinką. Tai aš manau, kad čia šito mažai, įsitraukti į aplinką yra mažai. Tu turi jausti, kad tu esi savo kultūroje ir tu turi būti dalyviu. Nesvarbu, kad tu mažas vaikas, mes dar rašydavom visose programuose. Dalyvis ir kūrėjas, tiksliau kūrėjas ir dalyvis. Ir tik po to, tas įsitraukimas kaip tam tikras būdas, bet tai nėra tikslas tas įsitraukimas. Dabar toliau kitas pavyzdys, kurį leidau savo pasižiūrėti, tai yra vertybių eilė, kuri gairėse sudėta. Tai čia aš jau minėjau ir anksčiau vienai kolegių, kad ir čia 16.8 yra paskutiniai vietoje šitas punktas, kad mano supratimu jis negali būti šitoj vietoje.